Sveiki, bičiuliai, dar vienas epizodas TV3 Sport komentatorių podcast'e. Tiesa, tokia įdomi istorija nutiko, ne visai galbūt įdomi, tiesą pasakius, mes rašinėme vieną iš podcast'ų ir įrašius paaiškėjo, kad kažkur prapuolė tas įrašas. Tai buvo visų laikų Anglijos Premier lygos draftai, bet nors įrašo nėra, yra to įrašo ataskaitos, yra kiekvieno iš mūsų komandos. Mes nebandysime iš naujo rašinėti viso podcast'o, bet mes bent jau trumpai pristatysime kiekvieną savo komandą, savo trenerį, savo žaidybinę schemą ir pavaizduosime tai grafiškai, bent jau, kad jūs turėtumėte vaizdą to, kas vyko to podcast'o metu. Tie patys dalyviai, Nerijus, Rytis, Paulius ir aš, Romanas. Ir burtai buvo, kaip visada, jau įprasti, pirmas buvo Nerijus, antras buvo Rytis, trečias buvo Paulius ir ketvirtas buvo aš. Ir eilės tvarka, kiekvienas pasisakom, papasakojom, ką rinkomės, galbūt kodėl rinkomės, ir schemą, trenerį ir tiek. Taigi, Nerijau, važiuok tu pirmas. Gerai, važiuoju pirmas, sveiki. Tai mano komanda, ten pirmi pasirinkimai galbūt gali būti šiek tiek įstokį, nes Steve'as McManamanas čia tiesiog iš simpatijos tam žaidėjui. Pirmu numeriu, antru galokantė dėl to, kad atraminių jau beveik nebebuvo likę, bet savo komandą aš iš esmės esu patenkintas, aš ten pasiėmiau, manyčiau, gal geriausią visų laikų Premier lygos vartininką, tai yra Petro Čechą. Vidurio gynėjų pora Vincentas Kompany iš Ryčio pavogių baros, ar ne? Taip. Ir Sami Hiupe man patinka žiauriai. Dešinėje aš ten pasiėmiau Jamie Carragherį. Čia vyrai putojasi, kad galbūt ne visai pozicija, bet galėjo žaisti bet kur ir neaiškinkit, kad buvo kitaip. Galėjo žaisti ir vidury, ir krašte. Ir Denisą Irviną, aš dabar jau taip galvoju, dėl to turbūt irgi, kad jau reikėjo rinktis, todėl, kad jį reikėjo rinktis priekiniai žmonės. Kaip visada yra tie, kurie patinka, kadangi aš užsidariau apačią vidurinio aikštės trečdalio kante, tai manau, kad man absoliučiai prie jo tiko ir Gianfranco Zola, ir Amerikas Kantona, kurie buvo ir kovotojai, ir kamulio burtininkai. Tuo pačiu kraštai Maka ir Davidas Beckhamas. Beckhamas apskritai turbūt vienas geriausių visų laikų dešiniųjų saugų Premier lygos istorijoje. Ir aš turėjau Bergkampą, ne? Irgi iš meilės turbūt. Va šitas iš meilės irgi. O trenerio Arseną Vengerą, nes romantiškai komandai, romantiškas treneris, jis datinka. Ok, tai Ryti, tavo tada eilė. Taip, aš norėjau irgi Arseną Vengerą paminu statyti šitoj komandai, bet jį paėmė Nerijus, mano antras žodis, tai aš paskyriau Pepą Guardiolą, pats būdamas guardiolinės propagandos kleidėjų Lietuvoje, lietuviško guardiolos propagandos departamento vadovas esu. Tai mano komanda, kaip aš... Ką? Karantino sąlygom? Nu, kiek išeina internete. Tai mano komanda pradėjau, aš kaip ir mėgstu, nuo deficitinių pozicijų. Tai Ashley Cole'as buvo mano pirmas pasirinkimas. Turbūt geriausias kairys gynėjas per Premier lygos šitą dabartinę istoriją. Premier lygos, kuri prasidėjo 92 metais. O paskui, nors ir Manchester United nėra mano mėgstama komanda, bet taip viskas dėliojosi, kad surinkau iš Man United labai nemažai, netgi sakyčiau, viso brandolis. Aplink juos sudėjau, nes pas mane vidury yra Rojus Kynas, atraminių, Polas Koldzas, tuo kreatyviniu vidurio saugu pastatytas, Gary Neville'as, dešinys gynėjas, Nemanja Vidičius iš naujųjų laikų Manchester United komandos, sakyčiau, labai gera vidurio gynėjų pora išėjo man Vidičius su Solu Campbellu, Arsenalo Invincibles, ir dar pridėjus tai, kad krašto gynėjai vieni geresnių per visą istoriją Premier lygos, Ashley Cole'as ir Gary Neville'as, tai labiausiai patenkintas likau būtent savo gynybos komplektaciją.
Nors, vat, polime, manau, kad kadangi norėjosi surinkti tokią šiuolaikiškesnę komandą, tai aš pagrėbiau labiausiai šiuolaikinius vingerius, turbūt kokius būtų galima, į kairę Edeną Azarą, į dešinę Garetą Beilą. Paulius, pamenu, labai buvo nusivylęs, kad ne vieno iš jų dviejų jam nepalikau, nes, nu, tikrai iš to, kas buvo šiuolaikiniam futbolui labiausiai tinkantis žaidėjai, kurie dabar Madrido Realui atstovauja. Nu ir tada jie ją turė pas mane į vidurio saugų trejetą, labai neblogai, manau, įsipaišytų jis prie Skoldzo ir Rojaus Kino savo žaidimo stiliumi. Vartininką pasilikau pabaigai ir šitoj vietoj pralaimėjau tikrai, nes Čechas Šmaichelis buvo paimti ir reikėjo jau rinktis kuklesnį variantą, tai Jensas Lemonas, nesakau, kad blogas vartininkas, bet tikrai ne toks monstras kaip Čechas arba Peteris Šmaichelis. Ir man ir sąrada. Tai visai nebloga komplektacija man. Van der Sarą Paulius irgi spėjo pavokti. Taip, Van der Saras irgi buvo paimtas, aš paskutinis pasilikau savo vartininką ir taip jau išėjo, kad, nu, bet Jensas Lemonas, manau, kad vis tiek geriau nei Deividas Simenas. Pauliau, tu girdi? Taip, aš viską puikiai girdžiu. Ką, man tada? Taip. Apie savo komandą. Okay, aš pradėjau komplektuoti nuo vidurio. Vieira pas mane į vidurį tokia opcija, kur daug labai nesvarščiau. Tada įmėjau Cristiano Ronaldo į kairį kraštą, tada trečiojo šaukimu vėl komplektavau vidurį, ten Frenkas Lampardas pas mane keliavo aikštės vidurį, gynyboje kairę pusę ketvirtuoju numeriu pasirinkau Evra, tada uždariau kitą kraštą pasirinkdamas Branislavą Ivanovičių, gana aukštai pasiėmiau polė, tai buvo Aguero, suteikiau galimybę savo komandoje pabuvoti ir dar vienai dabartiniai žvaigždai, tai yra Kevinas De Bruyne. Aikštės vidurį, Lampardas Vieira žemiau ir būtent De Bruyne žais toje mano fantazijų komandoje aukščiau. Tada dėja nepavyko, kaip rytis sakė, gauti į kraštą to, ko norėjau į dešinę pusę, tai pasiėmiau Rieną Robiną. Gana anksti pasirinkau vartininką, tai buvo Edinas Van der Saras, kuris visada man labai imponavo. Ir užsidariau savo komandą realiai su tuo, kas liko rinkoje, su gynėjais, tai buvo Rio Ferdinandas ir Vandeikas. Na, ten pamenu, kad viską jau liktais išsirankėjot ir nelabai tiesiog buvo, pavyzdžiui, opcijų, todėl Vandeikas, nors, na, dar jo karjera toli gražu nesibaigė, bet buvo paimtas. O treneriu paskyriau serą Aleksą Fergusoną, legendinį trenerį, tai šiaip labai patinka man šitą komandą, ypatingai, manau, vidurys įspūdingai atrodo, Vieira, Lampardas, De Bruyne. Kairėje pusė Cristiano Ronaldo, priekyje Aguero, gynyba irgi subalansuota, tokia šiaip visai smagi komanda ir čia vienas iš tų draftų, kur buvau išties visai patenkintas tuo, ką pavyko susirinkti ir kaip pavyko susikomplektuoti, pradedant treneriu, baigiant žaidėjais. Okay, man neliko trenerių, kurių labai norėjau, tai teko rinktis Chelsea vaikų Jose Mourinho. Kaip ir geras pasirinkimas, tiesiog nežinau, jeigu daug kam atrodys, kad Mourinho buvo pasirinktas dėl kažkokių pastarųjų 5-7 metų nuopelnų, tai taip nėra. Senas geras Mourinho, kurio komandos žaidė tikrai aukšto lygio futbolą, nesakau, kad man tas futbolas labai jau patiko, bet buvo aišku, ko nori Mourinho iš savo komandų ir rezultatai buvo puikus. Pirmu šaukimu pasirinkau Thierry Henry. Ir kadangi buvo ketvirtas, antroji iš karto pasirinko Klodą Makelele, kadangi Paulius jau buvo pasiėmęs Patriką Vieira ir jaučiau, kad gali būti problemų ateityje, iš karto pagrebėjau treminį saugą. Vėliau, kadangi kolegos pagrebė ir Skousą, ir Lampardą, aš dėl to labai neulidėjau, nes man kaip tik ir liko Stevenas Gerrardas, kartu prigrebėjau ir Wayne Rooney. Vėliau uždariau abu gynybos kraštus, Gaelis Klišį ir šiek tiek pačytinau su Antonio Valencia į dešinę, Davidas Silva. Normali pozicija, žmogus žaidė ten. Taip, ne, bet nu, tuo metu aš atsimenu, kad buvo ant tokių pakeltų šiek tiek ir tokių žvilgsnių maždaug, kad ką tu čia tėvai darai, bet aš labai norėjau jo į tą poziciją, nes pakankamai moderniai dabar ta komanda atrodo su Valencia apačioje. Labiau beje, rytis pasirinko lygiai tą pačią dešinę gynėjo poziciją ir man atrodo sąžiniai dėl to negraužė. Taip, okay, ne, tai aš tiesiog sakau, kad turbūt buvo tų žmonių, kurie galėjo galbūt šiek tiek organiškiau šioje pozicijoje atrodyti, bet aš kaip tik aš labai norėjau Valencijos ten ir pasirinkau. Davidas Silva su vėliau su Peteriu Šmeicheliu buvo pasirinkti
eilės tvarka, aš sakau po du žmonės, kadangi po du rinkausi. Vėliau vidurio gynybą užsidariau su Johnu Terry ir Ricardo Carvalho, Chelsea tandemas, puikiai man čia tiko. Ir galiausiai Alanas Šyrelis uždarė polimą. Taigi klišy Terry Carvalho Valencija, Makelelė šiek tiek aukščiau, saugose, Silva su Gerardo viršio. Ir Andri Šyrelis ir Rūni priekyje, Vartose Šmeikelis, Jose Mourinho. Vartose pakankamai, atrodo, subalansuota komanda. Buvo ten galbūt klaustukų, dėl vieno kito žaidėjo, bet vėlgi Gailis Klišy pasirinktas iš Arsenalo laikų labiau. Tuo metu, kai jis buvo laikomas vienu geriausiu kairėje žaidžiančių gynėjų. Dėl to paties Valencijos ten buvo galbūt klaustukų dėl jo pozicijos, bet karjeros pabaigoje jis jau ten žaidė. Ir tiek, labai patenkinusi su tuo, ką susirinkau ir nematau, kad būčiau labai jau smarkiai atsiliekantis nuo kolegų pagal savo komandos kokybę. Tai tiek. Tikiuosi, kad bent jau tiek mes kompensuojame tą faktą, kad video draftų viso neturime, bet ir manau, kad ir vaizdo medžiaga su bent jau šiokiu tokiu atpasakojimu padės mūsų žiūrovams ir klausytams įvertinti mūsų komandas.